greitą. O, jeigu jūs bandėte nupasakot. Bijau, apsiklaidėti. Kas tau gali padėti? Supurtytumėt kaip nors, ką? Gal man trenkti per nugarą, stipriai, nebijok. Na, kas čia, mano mokytava stipriau? A, o kodėl tau trenkti? Va, kas čia? Trenkit iš delno. O kas čia, čia prievarta kažkokia prieš mokytą? Ne, čia jau dalys nuėjome. O, pačiai. Tai gerai. Tu gyva? Imk mikrofoną. Tu gyva? Sena, padėjai. Viskas gerai? Jo. Džiugas pažadino srengdamas to per nugarą talentą tavyje. Nu čia taip turi būt, kad jau dalys praėtų, bet nepraėtų. Nepraėtų. O dabar, kad atsipalaiduotum, gal įskirti galvą? Da.